Kai skęstu ryte, žinau, kas ateis išgelbėt. Atrodo, užsnūdau tik pusvalandžiui. Atsikėlęs radau tartiną kiekį tuščių alaus skardinių dailiai į barikadą sustatytų prie lovos. Plaukai sukibę lyg užsnūdęs būčiau smaloje, o rankos nušalusios lyg smala būtų atokiausiam Sibiro kaime. Mano rytinė mantra kartoja man, jog baimės tai kvailas neracionalus instinktas. Bet kai nušalusios rankos nebesušyla, aš vėl virstu į kvailą neracionalų gyvulį, bėgantį nuo menkiausio garso, vežamą tik instinktyvios baimės. Jei naktį vairuoja mašiną ant kelio išbėgtų stirną, žinau, jog jos paralyžiuotam žvilgsnyje matysiu save. Man tik įdomu, ar tada nusukčiau nuo kelio, kad išgelbėt ją, ar paspaudžiau gazą, kad nutrenkt save. Tikiuosi kelias nebūtų per daug aplidėjęs, nuspręs man pačiam. Žiemą norėjau nunešti šieno į ėdžias, bet niekad to nepadariau. Turbūt nepakankamai to norėjau, nes jei tikrai labai nori, tai rasiu būdą kaip. Tai niekad nebuvo apie šieną ar šalančias, badaujančias stirnas. Tikslas buvo pasigirti savo, kad padėjau kvailam badaujančiam žvėriui. Antras, garsiai neišsakytas tikslas buvo pabandyti ras nežemišką palaimą, lyg padėčiau pats savo. Dažnai būna apsėstas kažkokia snobiška simbolika. Į namus tempiu rožančius, ikonas, maldaknygės. Kartą net savo norų nuėjau į mišias, bet niekad nelaikiau rožančiaus rankoje su tikslu melstis, bažnyčioje taip pat nesimeldžiau. Šties negalėjau prisiminti nieko daugiau nei kasdienės duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Visada duok. Bet aš netikiu Jėzum Kristum, netikiu jo tėvu ir netikiu šventąja dvasia. Šitos simbolikos dar galutinai neišsiaiškinau, bet turiu įtarimą, kad Dievas čia ne prie ko. Vis tiek, neaiškiu tikslu, prašiau Dievą. Prašydamas, netyčiom pasimečiau tarp žodžio, o jis atsakė. Sakė būtent į tuos, tarp kuriuo aš ir pasimečiau. Tai buvo vienintelis kartas, kada aš išgirdau jo balsą. Iš pradžių džiūgavau, pagaliau išklausytas, bet dabar manau tai pašaipa. Tai buvo vienintelis kartas, kada išgirdau jo balsą. Gal vis tiek reikėtų būti dėkingesniam. Per daug su savim kalbu. Perskaitau savo nusikaltimus ir tada visus juos pateisinu. Pažįstu kiekvieną mėlynę ant savo kūno, bet taip įtikinamai statau alibi, kad labai lengva patikėti, kai sakau, jog to nedariau. Pats skandinuos, tada pats skęstu, tada pats šoku gelbėti, tada pats parplaukiu iki kranto. Visgi neneigsiu, aš šaunus kompanionas. Gal dėl to sausumoje jaučiu tau tik dėkingumą. Lyg būčiau Stokholme. Pizdu.